Ateina vaikas į parduotuvę, laiko suspaudęs kažkokius pinigėlius rankui ir prie kasininkas prie sako, tata, aš labai atsiprašau, jūs vakar man neteisingai gražą atidavėt, kai aš pirkau ir sako, čioškis čia, vakar reikėjo aiškinti, ateina gražą neteisingai, čioškis čia, nedarok manęs, vakar reikėjo kalbėti, šiandien viskas, čia užmiršk ir... Ai, nu tai gerai, tai tą 50 eurų, kur man per daug davėt, aš pasiliksiu savo.